Aš viską mačiau. Viską. Aš mačiau ligoninę. Tikrai mačiau. Kaipgi būčiau galėjusi jos nematyti. Ne. Tu nematėjai ligoninės. Tai va, spektaklis Hirosima mano meilė. Turbūt vyresnės kartos žmonės yra matę filmą. Filmą galima pasižiūrėti dar ir dabar. Dar kartas jisai rodomas įvairiuose retrospektyvose senų filmų. Net ir Lietuvoj kažkur mačiau, kad kažkokiam festivalyje buvo rodomas. Iš tikrųjų puikus René filmas. Kodėl čia patraukė tą medžiagą? Iš tikrųjų Margaritos Duras kūryba man yra kažkaip artima. Įdomus visada jos kaip sakyt, situacijos analizavimas. Žmonių santykiai na, labai egzistencialistiškai gal, bet jie pasmerkti neturėti ateities. Tas pats yra ir va, Hirosimoje, tas pats yra ir La Musique antroji. Na ir kitose medžiagose, kitose pjesėse Margaritos Duras veiksmas vyksta čia ir dabar. Žmonės yra pasmerkti išgyventi tik tai šitą akimirką, nes ateitis kaip ir ateities kaip ir nėra. Aš mačiau kroniką, aš ją mačiau. Pirmą dieną, antrą dieną, trečią dieną. Tu nieko nematėjai. Ir po 2 savaičių pražydo gėlės. Jie išsaugo, sakykime, meilę. Bet tą meilę galima išsaugoti tik tai būnant atskirai vienas nuo kito, o nevystant tų santykių. Tai čia tokia kaip ir Margaritos Duras pozicija matyt, na, daugelį jos kūrinių. Ir tai labai sutirština sceninį veiksmą. Jį padaro labai intensyvų. Žmonių išgyvenimus labai gilius, tikrus ir labai na, pilna kraujus, galima sakyti. Tai tik todėl, kad tu manęs gerai nepažįsti, tik todėl. Ne vien tik todėl. O man net patinka tavo atstoti 1000 moterų. Spektaklis nėra komercinis, bet aš manyčiau, kad šitas spektaklis turėtų turėti savo žiūrovą. Žiūrovą, kuris nori įsiklausyti į žmonių jausmus, kuris nori girdėti tylų ramų kalbėjimą, kuris pasilgęs aktorinės vaidybos santykių aktorių tarpusavyje, personažo kūrimo. Žodžiu, mes repetuodami nu, svarbiausia dėmesį kaip ir skyrėme tam. Apskritai taip. Ir sakau tiesą. Bet tau meluoti neturi priežasčių. Ką meluoti? Sakyk. Tau dažnai pasitaiko tokios istorijos. Kaip ši? Negali dėti baigtinio taško, premjerinio taško. Spektaklį reikia visą laiką išgyventi iš naujo. Tada jisai taps gyvas. Negali atkartoti kažkokių surepetuotų vienokių ar kitokių dalykų. Žinoma, kažkoks mizansceninis piešinys ir
jisai yra, jisai kartojasi iš spektaklio į spektaklį, bet išgyventi tą istoriją reikia nusiteikti taip, kad aktorius atėjęs kiekvieną kartą ją išgyventų naujai. Užtat iš naujo, ne naujai, sakykime, bet iš naujo. Tu nebenori daugiau kalbėti su manimi? Aš norėčiau dar kartą tave pamatyti. Kur tu važiuosi? Į savo miestelį? Ne, į Paryžių. Į savo miestelį aš daugiau niekada nebevažiuoju. Niekada? Na, anksčiau, kai ta knygelė pasirodė, dar sovietmečio laikais, jinai labai atrodė, kaip sakyt, propagandinė tokia. Ir vaikystė, jaunystė, kai aš ją skaičiau, tas Hirosimos akcentas atrodė labai propagandinis. Bet, sakykime, šiais laikais mes visi gyvename tos atominės grėsmės akivaizdoje, tai nebūtinai vandenilinė ar atominė bomba, bet tos atsirandančios aplinkui atominės elektrinės, sakykime, jos sukelia tą grėsmę ir tą pražūties jausmą, kad mes galime atlikti, statydami tokius dalykus, veiksmą, susinaikinimo veiksmą. Veiksmą nukreiptą prieš mūsų vaikus ir anūkus. Man rodos, aš myliu tave. Šita pjesė vat tuo yra aktuali, kad tokios branduolinės mirties akivaizdoje žmonės dar gali jausti viens kitam šiltus jausmus, dar gali vienas kitą mylėti, dar gali būti vienas su kitu, nors aplinkui tvyro ta branduolinė grėsmė. Kvaila istorija. Tu man paukoji savo popietę. Na tai pasakyk, kasgi čia tokio? Bet kodėl mes kalbam apie jį, o ne apie kitus? Kodėl ne? Ne, pasakyk kodėl. Todėl, kad taip vieniai aš galiu pradėti pažinti tave. Kaip bet kurį kitą? Taip. Ne, tu man turi pasakyti kodėl. Šitas spektaklis yra, kaip ir dauguma spektaklių, apie meilę, bet negalima meilė, neįmanoma meilė, netobula meilė. Tobulos meilės nėra. Rusiuose rankos pasidaro nebereikalingos, jos dreskia, jos braižo sienas iki kraujo. Štai ir viskas, ko gali savo padėti ir prisiminti. Taigi dvyriai neturi vaizduotis. Jie kruopščiai nuskuda man galvą. Jie mano, kad jų pareiga skusti moteris. Tau gėda dėl jų mano meilė. Susisieja du miestai. Tai yra mažas miestelis Prancūzijoje Neveras ir Hirošima, kur visai kitame pasaulio gale. Taip pat susisieja du skirtingi mylimieji. Tai yra vokietis ir japonas. Ir taip pagalvojus, viskas yra labai skirtinga ir kodėl susisieja. Visų pirma, tai yra uždrausta meilė. Nes vat mano personažas, aš įsimyliu vokietį, tautos priešą. Ir netgi tame
pagalvojus, ta meilė tai yra gal net protestas prieš visą politinę padėtį. Galbūt mano personažas to ir nesuvokė konkrečiai, nes ir metai, ir patirtis, bet tai ir vis tiek yra taip meilė protestas. Tas kūnas ir manas, jis buvo tik panašus, klaikiai panašus, supranti? Tai buvo mano pirmoji meilė! Netrukus motina pareiškia, kad man naktį reikia išvažiuoti į Paryžių. Duoda pinigų. O šiaip, kaip aktoriui, man šitas darbas, šitos repeticijos buvo labai įdomu dėl to, kad čia nėra tokių, nėra formos kažkokios, čia yra išgyvenimai ir tu, kaip pasakyt, kiekvieną kartą čia ateini tarsi iš naujo išgyvent tą jausmą patirti ir tai suteikia kažkokį tai, na, sunku pasakyti, net tikrumą kažkokį galbūt, vat, nes tai yra, nu, sakau, labai, labai nuoširdus, labai, labai trapus dalykai. Laikas sužinoti. To nėra. Nei laiko gyventi, nei laiko mirti. Ir todėl man nusispjauti.